Sveiki atvykę į Nemuno žiedą, laukiam tech komisijos, eilė nusidriekus nemaža, manau, kad nesunkiai praeisim, mašinos perrinktos vėl, kaip visada pas mus, po kiekvienų varžybų beveik. Tai svarbiausi aspektai, tai tvarkingi diržai, hansai, diržai sukaišiuoti, gesintuvai nauji, nes kažkam ir teko panaudoti per Matsuri, įdomu kam. O daugiau mažiau, kaip ir pasiruošę jaučiamės. Lauksim briefingo, važiuosim treniruotis. Dar niekas neišsigelbėjo Abhilę stabdydamas. Prisiminkit šitą važiuotą. Ką, grįžom į Nemuno žiedą, bandom reabilituotis po Šiaulių etapo. Jeigu atvirai, tai sunku patikėti, kad po tokio įtempto meto mes iš vis esam vėl gal trasų, tai pasidžiaugsim. Diena buvo labai įtempta iš tikrųjų. Pačios treniruotės man buvo sunkios ir įtemptos, nes lindo pastoviai vis gedimai. Tai pirmą treniruočių sesiją iš vis net nevažiavau. Buvau nuvažiavęs iki starto, nusišildžiau padangas, kurios buvo senos, atplyšo viena padanga ir turėjau grįžti atgal. Pasikeitėm ratus, vėl išlėkiau prie starto, kol sulaukiau eilę, numirė generatorius. Vėl. Kuris buvo vakar perrinktas. Tai generatorių atvežė Arnoldas naują iš Vyšnios, įdėjom tą, jisai irgi neveikė, tada gavom dar trečią generatorių prieš pat antrą treniruočių sesiją, tai visiškai, pavadinkim, šlempos. Tai per briefingą jau nuleidęs galvą, nuėjau paklausyti, ką ten teisėjai šneka, ir iš buvusios Drift Devil komandos sutikau Pukį. Išėjo kalba, kad jisai bagažinai jau mėnesį laiko vežiojasi Veškės generatorių. Tai įdėjom tą generatorių, viskas stebuklingai pasitaisė, mašina pradėjo važiuoti, viskas puikiai. Tai, žodžiu, sulėkėm kažkaip tai keletą treniruočių važiavimų, ten 2 ar 3 padariau ir jau tas 4. važiavimas buvo jau mano kvalifikacinis. Tai kvalifikacijoj surinkau stebėtinai daug taškų ir užėmiau berods 3. vietą jau bendroje lentelėje. Antro važiavimo norėjau šiek tiek, aišku, pasirodyti geriau, bet iš to streso, iš to važinėjimo ir iš visko nedasipylėm kuro, bandėm įvažiuoti ant garų, neužteko. Pasirodo truputėlį daugiau. V8 keryje, tai tik iki antro klipino davažiavau ir ten pasirodymą savo baigiau. Iš pirmosios kvalifikacijos dalies laureatų. Antroje vietoje Bendrai vertinant, įtempta diena, bet nuotaikos jau dabar neblogos. Tikimės, rytoj bus šiek tiek lengviau iš techninės pusės ir galėsim pagalvoti apie savo važiavimą ir jo sustygavimą. Gerą dienelę, trefkės labai patiko. Turėjau problemų, per daug sukibimo turėjau, numirė koilai, pradėjo purtytis ratai. Atvažiavau iki Kvalos, važiuoju į pirmą Kvalos raną. Šiaip neblogai nusiteikęs buvau, nes toks dugnais turėjai, tada suvažiuoju kažką bent jau. Užsistačiau, persimečiau ir sulūžo mano važiuoklė gale. Komandos gal. Pusvašis? Susinervinau belia kaip, bet kadangi turim gerų draugų,
kuri turi Nissaną, atvarė į žiūrovų parko, mes jį išardėm ir sudėjom detalės pas mane. Tai antrą Kvalos raną pavyko suvažiuoti. Nes... Suspėjom, nes mūsų nuostabi komanda visi sušoko ir dar iš aplinkinių palapinių čia subėgo. Perinko tos abudu Nissanus, išvažiavau į Kvalą antrą raną. Šiaip ne tai ten važiavau, neypatingai gerai sekės važiuoti, bet suvažiavau, 23 likau. Tai šiaip neblogai, bent jau praėjau Kvalo, jau ir iki rytojaus susitvarkysim, galutinai mašinas važiuosim. That's stopping me. My Rari outruns your Odyssey. I broke it off cause I'm not settling. I gotta get for the lip on a trip killing me. Yeah, it's like that, I'm in your girl's missions. Yeah, it's like that, she got good dimensions. I'm balling, they pay me attention. Going up, hydraulic suspension. You don't want this. From one from better change, stay constant. Me and all the monsters, bonkers, mobsters, stompers, conscious conkers. Man, it's hard like that. Big bouncer, man, he got balled like that. If I get my girl, then she call right back. True phones don't call my gaff, where the warp like that. Labas dienas, šiandien yra antrasis dienasas. Naktis buvo, pamiegojau, spėjau pamiegoti, nes dar važiuoklės dalis susirinkinėjau 12 nakties. Tai paskui ryte atvažiavau už 7 susirinkti mašiną. Nieko, susirinkau, mašina važiavo, viskas kaip ir neblogai. Pasėmiau kitų padangų. Vakar ant sėmių niekaip nepavyko išgrainti, vis tiek per daug turėjau gripo. Motoras tiek neišvalina, kad gerai važiuotų. Tai šiandien bandžiau ant kinų važiuoti paprastų gatvinių padangų. Šiaip važiavus visai neblogai. Prasivažiavau jau ten tą trajektoriją, pradėjau, sakau, reikia pamanyti porinius normaliai suvažiuoti. Sustojau su lėtesniu tokiu vairuotoju ir gal kažkaip pervertinau, tikėjausi, kad jis šiek tiek greičiau važiuos ir išleidau ratą už trasos ribų ir nepavyko išvengti kontakto į atitvarus. Truputėlį Nissaną aptalžiau, bet nieko, atsiprašiau aš jo. Draugai padėjo, sutvarkėm, važiuoklė nebuvo sugadinta, labai tvarkingai, krešbaras truputį palūžo, bet atvaikė smūgį, viskas tvarkoj, surinko mašiną, į porinius išvažiavau, tai sutikom su Viliu Laukiu, kuris visą naktį irgi motorą perinkinėjo, keitė grandinės ir taip toliau. Suvažiavom, man pasisekė labiau, labai apylygiai suvažiavom. Savuoju poriniu važiavimu, taigi pasitikime ir pasigrožėkime. Ignas Tamulevičius Vilius Laukys pajuda antrajam bandymui į trasą. Smagiai suvažiavom visai ir man labiau pasisekė, aš laimėjau tą porą. O top 16 stojau su Gustu Valainiu. Jaunas drifteris, perspektyvus, aišku, gerai jisai važiuoja. Ir pirmas važiavimas buvo, aš čeisinau. Biškį pervertinau, kad jisai greičiau galvojau važiuos. Gustas Valainis, Ignas Tamulevičius. Bet gavos taip, kad jisai lėtesnis buvo ir aš stipriai užgnybiau stabdžius antram klipinę ir jau nespėjau nei rankinio nieko ir tiesiog man nusuko priekį ir tik tai meldžiaus, kad nenunešiau okuriukui šiknos mašinos. Tai visą laimę pasisekė, kad prasilenkėm ir tvarkingai viskas gavosi, suvažiavom mes ten tą važiavimą. Aišku, aš gavosi išsitiesinau. Tada stojom aš į lydą. Lydą jau taip, nežinau, pakankamai gerai atrodo suvažiavau. Aišku, to nepakako, kad būtų persvara mano pusėje.
Pats šeštadienio etapas, veiksmas šeštadienį, tai prasidėjo ganėtinai intensyviai. Hulis jau pradėjo kaip ir važiuoti, važių neberodė, tai beliko man bandyti susireguliuoti mašiną ir šlifuoti trajektorijas. Didžioji daly pravažiavau čiais važiavimus, bandžiau atsigaudyti, kaip reikėtų man sustartuoti teisingai, kadangi turėjau labai daug problemų su tuo. Važiavau su kinietiškom padangom, kurios absoliučiai nekimba. Tai reikėjo išmokti, kaip sustartuoti anksti ir nepraras greičio. Tai čia buvo tikrai sunku. Visą dėmesį akcentavau į čia ir pamiršau, kad reikėjo man pasibandyti šiek tiek ir tuos pačius lydų važiavimus, pasibandyti kvalifikacinę liniją. Nu, kas ir pakišo koją man vėliau. Beliko vėliau eiti palaikyti Edgarą ir žiūrėti, kaip jiems sekasi debiutuoti jau toj pačiai Pro lygoj. Tai jeigu atvirai, tai pati Pro lyga mane maloniai nustebino. Buvo žiauriai malonu ir smagu žiūrėti ne tik patį renginį, kaip jis yra išsivystęs, kaip išaugęs, bet lygiai taip pat galėčiau pasakyti, kad ir ta Pro lyga yra dabar turbūt pačiam savo pike. Gausus dalyvių skaičius nebe tai kaip anksčiau būdavo ten po 24 dalyvius ir iš karto top 16. Ne, dabar pilnas normalus top 32, iš karto rimtos kovos, technika užbombinta stipriausiai, visi leidžia aštriai, važiuoja kosminiu greičiu, palei pat kraštą, nu, tikrai įspūdinga. Tai vertinant tai, tarp kur papuolė Edgaras ir kaip jam reikėjo ten išgyventi, tai skaitau, kad rezultatas, kurį turim šiai dienai su jo debiutu, yra tikrai geras. Taip, nepavyko praeiti kvalifikacijos barjero, bet nepamiršti reikia, kad Edgaras irgi sunkiai draugauja su savo technika, neturi tiek daug treniruočių, galbūt ir važiavimų ir galimybės tiesiog prisipratinti ir prisijaukinti Nisaną, tai čia laiko klausimas, tiesiog reikia daugiau seat time to vadinamo ir manau, kad viskas išsispręs ir Edgar pradės greitų metų važiuoti stipriai ir tikrai parodys, kad gali. Jau viskas. Ačiū. Labai neblogai ačiū. Tai ačiū Hebra, kad žiūrėjot, ačiū, kad palaikot, ačiū, kad stebit, ačiū, kad priejot, ačiū mūsų partneriams, ačiū Auto Wheelsams, kurie pasirūpino mūsų stilingų kampelių Abhilę, Ignerui už transportą, už palaikymą, Judarai už miklės rankas servise, 24 Media už gražius kadrus ir visiems, kas prisideda prie mūsų kelio Semi Pro lygoje jubiliejiniam 10 sezone. Tai iki sekančio.